Šio epizodo partneris - erotinių prekių parduotuvė fantazijos.lt. Paskutinėme savo kanalo vaizdo įraše aš paliečiau kelias visuomeniai labai jautrias temas, dėl kurių epizodo susilaukė nemažai aštrios kritikos bei neigiamų reakcijų. Norėčiau skirti šią akimirką visiems žmonėms, kuriuos aš galbūt įžeidžiau, ir atsiprašyti. Absoliučiai visiškai niekieno. Pilnai palaikau viską, ką pasakiau tame epizode. Priverk man upę, Mauricai. Nu va, dabar iš tiesų jaučios daug geriau. Sveiki sugrįžę į savo mėgstamiausią internetinę. Žinot ką, man iš tikrųjų šitas įvadas jau atsibodo. Reikia kažką tiesiog naujo sugalvoti. Tai skipinam šitą dalį. Okay, už šį epizodą manau, jog turėtumėm dėkoti CityB. Ir nesupraskite manęs neteisingai, ši dalijimosi automobilių paslauga nėra šio epizodo rėmėjas. Šio epizodo rėmėjas yra Lietuvoje didžiausia seksų ir erotinių prekių saugusiems asortimentą turinti elektroninę parduotuvę fantazijos.lt. Manau, jog būtent į šiandieninio epizodo temą partnerių žaisliukai įsipaišo tiesiog tobulai, nors turiu pripažinti, jog tikrai ne visas jų asortimento prekes galėčiau pavadinti taip žaismingai. Štai pavyzdžiui, šitas dalykas mane elementariai baugina. Aš jaučiu, kaip jis kėsinasi į mano vyriškumą. Įsivaizduokit, einat į miegamą ir va toks stovi jūsų panos spintelės. Look at me. Sure. I'm the captain now. Pala, kur aš baigiau? A, taip. Šitą vaizdo įrašą man kažkas atsiuntė į Alpaštą ir paskutinį kartą rekomendacijos elektroninių laiškų mane pasiekė tikriausiai prieš kokių porą metų. Tai aš esu linkęs manyti, kad žmogus labai norėjo su manimi pasidalinti šiuo radiniu, nusipirko nutekintą CityB domenų bazę, susirado mano mailą ir atsiuntė man nuorodą. Arba tai, arba jis tiesiog mano Instagramo paskyroje paspaudė e-mail mygtuką, bet pastarasis variantas neskamba taip romantiškai, taigi aš lieku prie pirmojo. Kaip visada, greitas kontekstas. Spoileriai, jis niekada nebūna greitas. Dalykai, kurių apie mane negali pasakyti Gabrielė? Naujienų portale 15 minučių 2018 metais startavo toks, sakyčiau, į moterišką auditoriją orientuotas projektas Ypatingos. Visame pasaulyje pastebima tendencija, kad moterys vis dažniau patarimų ieško socialiniuose tinkluose, sekdamos autentiškas kitų moterų istorijas. Supratome, kad tokio turinio moterims trūksta ir Lietuvoje. 15 min visuomet rūpinasi, kaip istorijas ir informaciją pateikti auditorijai kuo labiau įtraukiančiai, todėl nusprendėme sukurti naują projektą ypatingos.lt. Tokio turinio, kurio kūrėjos būtų paprastos moterys, pateikiančios tikrus pasakojimus ir nepretenduojančios į visko išmanimą, iki šiol nesiūlė ne vienas Lietuvos portalas. Esu truputėlį susipažinęs su šio projekto turiniu, nes maždaug prieš metus keli žmonės man atsiuntė vaizdo įrašą, kuriame mergina prisėdusi ant žemės pasakoja apie, na, moteriškus dalykus. Išskyros, kurios matome, yra permatomos. Jos yra tąsios ir jos primena lyg ir vandenį, tačiau įdomu tai, kad jos yra tąsios. Tarp piršto paėmus tokį gleivių gumulėlį, jisai turėtų ištysti, primenančios kiaušinio baltymą išskyros. Ir pažiūrėję šį epizodą, susidariau nuomonę, jog tai puikus edukacinis turinys merginoms. Visiškai neturiu prie ko prikipti. Įdomu, kokia yra jų žiūrimiausia laida. Treniruotė kojoms ir sėdmenims su Indre Burlinskaite. Aha! Kaip jau sakiau, edukacinis turinys. Čia yra ir vienas Tinderio ekspertės Kulitaitės epizodas. Aš Agnė Kulitaitė ir šiandien aš noriu jums papasakoti apie kelis daiktus, kuriuos nešiojasi savo rankiniai. Ar vienas iš jų bus vibratorius? Dezinfekuojantį rankų skystį. Lato tepalą. Lūpų vazeliną. Akiniai. Obolys. Aš esu natūraliai šokiruotas ir negaliu patikėti, kad Agnė Kulitaitė praleido progą pasigirti, kad visuomet su savimi nešiojasi vibratorių. Gal net fantazijos.lt vibratorių. Shut the fuck! Up. Jei turi pusmetį nenaudojamų daiktų, tai gali juos išmesti, nes turbūt nepanaudosi, aš galėsiu to greitimu, tai išmės savo vaginą. Judame toliau. Ir dar yra kažkoks skaivos eksperimentas, kuriame radio laidų vedėja trim savo kolegiam rodo tą patį vaizdo įrašą ir stebi, kaip šios jį reaguos. Aš pakviesiu kelias savo kolegės į mūsų studiją ir duosiu joms pažiūrėti vieną ir tą patį video. Eksperimentų gale nėra atskleidžiama, koks tai video, bet sprendžiant iš dalyvių reakcijų, tai greičiausiai yra mano penio nuotraukų kompiliacija.
aš nenoriu apie tai kalbėti. Taigi vaizdo įrašas, kurį man atsiuntėt kažkuris iš jūsų, vadinasi masturbacija. Kodėl gėda apie ją kalbėti ir kaip paįvairinti, kad būtų meilės sau išraiška? Ir atsakyti į šį klausimą mums padės moterų seksualumo koučerė Aurika. Mano vardas yra Aurika Valan. Aš esu moterų seksualumo koučerė. Ei, aš esu toks pat skeptiškas kaip ir jūs. Kaip žinia, šitas kanalas su koučeriais nelabai draugauja. Dabar gyvenu Balyje. Jau 3 metai kaip čia atvažiuoju ir išvažiuoju, dabar gyvenu čia stabiliai. Prieš 14 metų išvykau iš Lietuvos. Oho, tai jinai čia šovė Lina Karalių dar prieš Lina Karalių. Visi atsakymai, kurių ieškojau išoriai, išbandžiau viską, buvo čia. Mano kūne, mano širdy, mano seksualiai šventoviai, mano moteriškume ir mano ryšiai su savim. Žodžiu, labai miela panelė. Moteriškė? Aš neįsivaizduoju, kiek jie metų, aš eiduočiau kokius, nežinau, 24-25, aš net bijau googlinti, nesgi... Nemandagu klausimu, tai šamčiau. Gerai, tai pasižiūrime, ką Aurika mums papasakos apie meilę sau. Aš pasakysiu vieną ypatingą žodį ir noriu, kad stebėtumėt, kaip jaučiatės, kas vyksta jūsų kūne, kai aš tą žodį pasakysiu. Gerai, važiuojam. Ta žodis yra masturbacija. Dar kartą pasakysiu, masturbacija. Kaip jaučiatės girdėdami šitą žodį? Absoliučiai nieko nejaučiu. Bet tas juokas tai tikrai buvo nepatogus. Koks yra pats svarbiausias elementas, norint seksualiai išsilaisvinti ir pabusti? Vitaminas D? Mylėjimasis su savim. A, jo, tai čia būtų buvęs mano antras variantas. Ir savo kūno pažinimas. Labai gražus epitetai masturbacijai. Kitą kartą, kai mano mergina mane užklups, būtinai juos panaudosiu. Dieve, mano pauna, tu gali bent palaukti, aš išeisiu. Niekada nėra nei per vėlų, nei per anksti save pažinti. Liaudiškai žinomas kaip masturbacija. Tai būtent. Mylėjimasis su savimi. Kas čia per terminas? Ar aš kalbu apie masturbaciją? O jūs kartais neatsakėte šitą klausimą, vat visiškai ką tik? Tipo, prieš 3 sekundes? Liaudiškai tariant? Taip ir ne. Nieko nebesprantu. Veiksmas gali atrodyti panašiai, bet jo intencija ir jo pajutimas yra visiškai kitoks. O ne, tai kaip man dabar žinoti, kada aš išreiškiu meilę sau ir bandau save pažinti, o kada aš tiesiog tampau žasį. Video pirmoje dalyje dabar pakalbėsiu apie pačią masturbaciją. Kas tai yra ir kodėl mums taip gėda apie ją kalbėti? Mums gėda kalbėti apie masturbaciją? Rimtai? Taigi čia visiškai natūralus dalykas. What the fuck? Nu, jeigu šiandien Aurika mūsų neišmokys kažkokios naujos technikos, liaudiškai tariant, šiandien visi mano kiaušiniai yra šitame krepšyje, tai bent jau prisidėsime prie jos skleidžiamo žodžio, kad masturbacija neturi būti tabu. Man tai atrodo taip pat normalu, kaip, ką žinau, ryštis batus. Nu, tik kad nereikia ryštis batų 5 kartus per dieną. Ir vėliau papasakosiu, kaip galime pagilinti šitą veiksmą, kad jis taptų meilės sau išraiška. Tai specialiai vyrams skirti sekso žaislai, kurie itin tikroviškai atkartoja moters... Aš klausau, va, kaip tik žiūriu, kaip pagilinti šitą veiksmą. Taigi, kas yra masturbacija? Tai yra seksualinio susijaudinimo sukėlimas, stimuluojant savo erogeninės zonas, dažniausiai genitalijas. Jo, aš labai panašiai ir apibūdinau. Tampau žasį. Ir pats žodis masturbacija yra kilęs iš lotynų kalbos, manus. Jo, žinau šitą, ta pabaisa iš Dark Souls žaidimo. Ką jūs, gameriai? Reiškia ranka. Ai, okei, taip gal ir logiškiau. Ir stuprarė. Stuprarė. Stipri ranka. Masturbacija reiškia stipri ranka, tvirta ranka. Reiškia išniekinti. Kas per šūdinas pavadinimas? Tai nieko keisto, kad žmonėm yra gėda apie tai kalbėti. Masturbacijai reikia kapitalinio rebrandingo. Tučto jau. Taigi prieš kelis šimtus metų šitas žodis buvo vartojamas, norint išreikšti aktą, kuris yra tarsi savęs išniekinimas. Kodėl man tai skamba gana patraukliai? Ir nors laikai pasikeitė, bet mes vis dar žiūrime į tai kaip į kažką moralistiško, gėdingo ir neleistino, taip? Ne, man visiškai dzin. Ir tiesą pasakys, ir jums turėtų būti. Masturbacija yra prigimtinė žmogaus seksualinė veikla, kuri 19 amžiuje buvo laikoma liga, o 20-ajame tapo gydymo būdu. Na, tai bent jau paaiškina, kodėl mano sveikata yra nepriekaištinga. Aš profilaktiškai pasigydau. Šita tema yra gvildenama visiškai mažai, netgi dvasiniuose ratuose. Dvasiniuose ratuose? Jūs apie bažnyčią? Nu, matot, jie tiesiog turi
kitų gydymo būdų. Nu, dėl šito bairio vėl būsiu kencelintas. Dirbdamas su moterimis, aš nuolatos skirčiu žodžius, kad masturbacija yra skirta tik vyrams. 100% Facebook'e rastumėm grupę Gražinkit masturbaciją vyrams. Ir profilio nuotraukos rėmelį. Ir didį masturbacijos gynimo maršą. Ir aišku, kad jis būtų vedinas Orlausko. Das ist fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Moteris to nedaro. Jeigu moteris to nedaro, kaip jūs man paaiškinsit 20 puslapių vien tik vibratorių, a? Arba, kad masturbuotis arba liesti save seksualiai yra gėdinga, purvina, nuodėminga. Visiška nesąmonė, sakau čia ir dabar. Lytinis švietimas su Paul Demiko. Masturbuotis nėra gėdinga. Purvina ir nuodėminga? Nu, čia jau priklauso nuo jūsų asmeninio fetišo. O šitame kanale, kaip žinia, mes fetišų negėdinam. Kad yra kažkas, ką reikia daryti pasislėpus, tamsoje, tyloje, susigniužusi kamuoliuką, nedaug dieve, kas nors iškirs. Ir bus visiems labai gėda. Ir jums, ir tie, kurie jūs girdite. Labiausiai tai man būtų gėda prieš save patį, jeigu tas procesas iš tikrųjų taip atrodytų, kaip Aurika jį nupasakoja. Nesupraskite manęs neteisingai, gink dieve, tikrai nesiūlau daryti taip, kaip Louis C.K. darė. In 2005, comedian Rebecca Corey says she was asked by Louis C.K. if he could pleasure himself in front of her. Bet savo pačių namuose? Nu ko jūs slepiatės? Dievulio? STT jūs per webcamą stebė, va, pamojojate jiems ir užsiemat savo reikalais. Ir dar yra aibė mitų apie tai, ką gali padaryti masturbacija. Pamenu, 7 klasėje mano klasiokas Edgaras sakė, kad rankos apžels. Kad apžels rankos. Bet jeigu tai būtų tiesa, tai dabar šitos turėtų vadintis Aleku ir Baldvinu. Kad tai gali sukelti impotenciją, nevaisingumą arba sumažinti seksualinį troškimą. Dėl pirmų dviejų aš nežinau, bet seksualinis troškimas hebra tikrai niekur nedingsta. Visa tai yra netiesa. Pamatot, iš vis nėra ko parintis. Ir tiesiog noriu dabar jūsų paklausti, kaip jūs jaučiatės. Nukreipite dėmesį į savo vidų šią akimirką į savo kūną ir pastebėkite, gal kūnas įsitempia, ypač pilvos rytis, širdis ar gerklė. Man kažkaip truputį pilvą pučia, bet nežinau, su ko čia susiję. Nes liečiame temas, kurios dažnai būna nepatogios. Ai, ne, aš tiesiog man atrodo, kad senų makaronų suvalgiau. Taigi, masturbacija daugeliu yra tiesiog streso ir įtampos paleidimas. Arba susikaupia seksualinės energijos. Tiesiog garų nuleidimas. Nustokit juoktis, čia nėra nieko juokingo, mes užsiemam lytinių švietimų. Ir taip pritariu. Nuleidimas. Sąmoningas mylėjimas su savimi reiškia gilesnį savęs pajutimą. Gilesnį savęs pajutimą. Jeigu jūs kalbate apie pirštą užpakalį, aš porą kartų bandžiau, man žiauriai nepatiko, tai aš gal šitą praleisiu. Masturbacija reiškia, kad mes dažniausiai liečiame tik vieną kūno dalį, einam tiesiai prie genitalijų, ir pamirštam visą likusį kūną. Ei, kaip sakoma, dirbu su to, ką turiu, gerai? Pavyzdžiui, man patinka, kai man laižausis, bet kaip jūs įsivaizduot, aš paimsiu ir pats ją savo pasilaižysiu. Arba, pavyzdžiui, kai man su pėdom... Nesvarbu, jūs supratote, ką aš noriu pasakyti. Masturbacijos metu energija dažniausiai niekur nejuda. Nesąmonė, tai kodėl man po jos nuolat reikia po kaituko? Dažniausiai žmonės būna toje pačioje pozicijoje, lovoje, kambario vietoje ir viskas vyksta mechaniškai. Mechaniškai. Nu jo, su šito negaliu pasiginčyti. O mylinti su savim, mes stengiamės judėti intuityviai ir patirti kiekvieną akimirką skirtingai ir sekti ją, neturint jokio plano. Aurika, jeigu aš masturbuojos, tai jau 100% neturiu jokio plano. Arba visi mano planai yra pastumti per 7 minutes. Mylintis su savimi, mes pasikrauname energijos ir cirkuliuoja per visą kūną. Jūs dar pasikraunate energijos? Aš kažką tikrai netaip darau. Nes mes judiname kūną, kvepuojame ir leidžiame garsą. Aš kartais tiek daug nedarau net sekso metu. Galų gale, žmonės masturbacijos metu dažnai patiria gėda arba kaltė. Kebra, tikrai nereikia dėl to nei gėdytis, nei save kaltinti. Patikėkit manim, kai sakau, kad gyvenime yra daug gėdingesnių dalykų. Daug gėdingesnių. Aš dabar taip ant smūgio gal gerą pavyzdžiui ir nesugalvosiu, bet nu jūs patys suprantat. Ok? Įsivaizduokite, kad mūsų kūnai yra kaip instrumentai. Ir jeigu aš einu groti į grupę, džeminti, sakykim,
Ir aš visiškai nemoku groti savo smuiku. Ei, aš savo smuiku groti tikrai moku. Aš esu savo paties smuiko virtuozas, Aurika, prašyčiau. You know what this is? It's the world's smallest violin playing. Nejuokinga, bet jeigu jūsų smuikelio stygos nėra suderintos, aš skambu kaip 45. Aš skambu kaip 45. Štai 7 žingsnių programa, kaip išgauti geresnį skambesį. Taigi, numeris 1. Jauki ir kitoniška aplinka. Nematau tame jokios problemos. Yra mėgamojo lova, kompo kėdė, dušas, šita svetainė sofa. Gal tą paskutinį reikia iškirpti, jeigu nuomotoj netyčia žiūrės. Susikurkite jaukę aplinką, galbūt žvakės, smilkalai. Taip pat nepamirškite įpilti savo peniui taurės vyno, susipažinkite kiek artimiau, paklauskite, ką jis gyvenime veikia, kokie jo hobiai. Ir pakeiskite aplinką. Jeigu yra galimybė, galite pereiti, pavyzdžiui, ant jogos kilimėlio. Ne, dėkui, atrodo labai nepatogiai. Numeris 2. Šiai praktikai skirkite daugiau laiko, nei esate pratę. Idealiu atveju dvigubai daugiau. Gerai, aš šitą pastabą jau ir taip girdžiu iš savo merginos. Man nereikia dar ir seksologė man šitą primintų. Kad savo padėtumėte, galite užsistatyti laikmetį. A, jo, aš visada užsidedu savo smartwatchą. Va, taip yra daug lengviau pasiekti 10 000 žingsnių dienos normą, jeigu suprantate apie ką aš. Numeris 3. Intencija ir meditacija. Prieš pradedant liesti save, užmerkite akis, pajauskite savo kvepavimą. O tai kaip aš užmerktuom akim susirašiu savo tinkamą porą turinį? Numeris 4. Lieskite savo kūną taip, kaip norėtumėt, kad partneris jį liestų. Jau sakiau, kad tai neįmanoma. Numeris 5. Sulėtinkite viską 5 kartus. Viską? Tai turinio paieška irgi? Nes tada čia gaunasi toks jau pusę etato. Numeris 6. Garsas, kvepamas ir judesys. Čia kas naujas L albumas? Tai garsas reiškia, kad ką jūs jaučiate, tam duodate garsą. Galbūt yra malonumas, galbūt pyktis, galbūt judesys. Gal nesimasturbuokite iš pykčio, jaučiu, kad taip galite susižeisti. Ne tai, kad man žinot, paprasčiausiai, nu elementarus skamba pavojingai. Iš pradžio, jeigu sudėtinga, galite tiesiog iškvepiant padaryti kitokį garsą. Tai... Pardon? Ok, tai turinio paieškų problemą šiandienai kaip ir išsprendžiau. Liečiant save, jūs galite galbūt siubuoti klubais, judinti nugarą, galbūt netgi šokti. Nu, būtų labai sunku paaiškinti draugai, ką aš čia veikiu, jeigu būčiau užkluptas siubuojantis klubais ant jogos kilimėlio su savo smuikeliu rankoje. Numeris 7. Pamirškite apie tikslą arba orgazmą. Nelabai supratau. Jeigu bent kelioms sekundėm esate priekyje ar ateityje, norėdami pasiekti arba orgazmą, arba ejakuliaciją, jūs nesate savo kūne. A, supratau, čia jeigu truputėlį užskubėjai ir dar nori užlaikyti. Man tokiais atvejais dažniausiai padeda galvoti apie kokius nors namų apyvokos darbus. Pavyzdžiui, paskutinį kartą pradėjau kontempliuoti, gal mums reikėtų įsigyti robotą siurblį. Puikiai suveikė. Na, aišku, aš apie seksą kalbu, bet manau, kad masturbuojantis tai netgi dar geriau išeitų, nes tada gali tiesiog, nežinau, atsidaryt kokią šopą ir pasižiūrėt, kokie iš tiesų yra tavo robotų siurblių variantai. Taigi, tikiuosi, kad šis video jums padėjo suvokti. Taip, man šis video labai padėjo susivokti. Susipažinau su man lyg šiol negirdėta masturbacijos baimės problema ir jie supančiais mitais ir tikiuosi, jog šis epizodas nors šiek tiek prisidės prie Aurikos misijos siekiant išsklaidyti šią stigmą. Nepamirštam paspausti patinka po Aurikos video ir žinoma prenumeruojam ypatingų kanalą. Tikrai nežadu praleisti Burlinskaitės treniruočių. Tarp piršto paėmus tokį gleivių gumulėlį, jisai turėtų ištysti. Suši, nelysk! Suši! Suši, baig! Fu. BOOM! Attends, est-ce qu'il y a mon aide-soignant qui est pas... Kiekvienas pažinęs mane pasakys, arogancija tvyro ore. Ar tiesa neįdomu, nedrįstu žiūrėti mane. Mes autopilotus šalakstum, ha, pažangazuojam. Standartus praignoruojam, biudžetus ramiai sudėliojam.